Labas vakaras, manau, dar rungtynės tokių, kokių norėjom nuo pat pradžių, žaidėm prieš veteranų komandą. Pagrindinis akcentas buvo laikyti intensyvumą nuo pradžios iki galo, keičiant truputį sistemą gynyboje ir manau, tai gerai pavyko. Treneriu, kokia situacija su didžiais įlė? Darbinė. Pas daktarus dabar, o kitą savaitę turi pradėti treniruotis. Aš nematau tai. Atkrintamosiuose susitiksite su Juventusu, kiek galbūt šis varžovas nepalankus jau? Aš manau, kad atkrintamosios yra, tai visai kitas žaidimas, nei reguliariam. Tai su Juventusu žaidėm jau daug rungtynių, kurių kaina buvo didelė. Visada jos buvo sunkios, bet pirmiausia, turim rungtynę su Žalgiriu ir po tų rungtynių pradėsim galvoti apie Juventusą. Trenerių komanda tarsi atsigavo, veikia galbūt kažkaip tie visi išoriniai faktoriai, viskas, kas vyko su klubo prezidentu, visi gandai ir taip toliau. Manau, šitoj vietoj mes visi, tiek treneriai, tiek žaidėjai, turim būti profesionalai, turim atsiriboti nuo tokių dalykų ir ateiti į salę, uždaryti duris, palikti viską už salės durų ir daryti savo darbą. Trumpai, jeigu tai manau, kad tokių panašių rungtynių reikėjo tikėtis. Kai buvo kažkiek daugiau jėgų, mes stengėmės ir gynyboje, po to prasidėjo klaidos, bet visumoje davėm daug jaunimui minučių pasireikšti, taip kad aš galvoju, tas rezultatas kažkiek galėjo būti mažesnis, bet kažkiek panašus. Nes daug padarėm klaidų, man atrodo, net apie, kiek mes ten šnekėjom, apie pirmus tris kėlinius, gal 25 taškai buvo netgi po mūsų klaidų, tai su tokia komanda, kai rytas duodant tokių forų ir matėsi, kad jie ant greito, kai perėmė tos kelis kamuolius, pasidarė tą persvarą apie 14-15 taškų, jiem iš karto atsirišo rankos. Ir pataikyti tuos kelis tritaškius yra sunku, paskui grįžti ypač žaidžiant išvykoje. Tai aš manau, kad tiek. Treneri, kaip jaunimo pasirodymą galite vertinti? Aš manau, jaunimui yra sunku, bet aišku, tik tokiuose rungtynėse jaunimas ir grūdinasi, nes pirmas išėjimas buvo labai galimas, kai silpnas, paskui kažko išėję blogo, labai nepridarė, bet tik tai kažko stokojo, aš Mankauskui paskui šiandien daug praleisti, tai yra pamestas buvo kamuolys ant vidurio, įsivaizduokit, kamuolys rieda, tie ryto žaidėjai bėga, stengiasi traukti iš auto, mūsų jaunas vaikinas jis stovi ir žiūri, kas bus, va čia tai yra blogai, aš jam tą pasakiau dalyką, nes nu, vis tiek tokių metų seneliui 40 metų gali to nesakyti, bet 18 metų vaikinui tai turėtų būti aišku, kad dėl kiekvieno kamulio reikia kovoti.